Sveiki, esu Laimis Akramas, įmonės Akonitum projektų vadovas. Na ir šiandien tokia įdomi momentas pasitaikė, kad galiu sudalyvauti tokiam web seminare, kada panaudojant aukštasias technologijas ir neįprastą tokį seminarams būdą, galiu pasidalinti su jumis kai kuriomis mintimis ir pristatyti to pačiu įmonės Akonitum kaip įmonę ir kaip gaminami Lietuvoje vaistai, kadangi iš tikrųjų daug kas nelabai įsivaizduoja, ką mes Lietuvoje turim, ką mes Lietuvoje galim pagaminti ir kokia mūsų perspektyva laukia ateityje. Na ir pradžioje norėčiau supažindinti jūs tiesiog parodant filmuotą medžiagą apie įmonę. Akonitum – gamyba, ekologija, inovacijos. Uždaroji akcinė bendrovė Akonitum yra viena iš Lietuvos vaistų ir maisto papildų gamybos lyderių, kiekvienais metais į rinką išleidžianti po keletą naujų preparatų. Čia vykdomas pilnas gamybos procesas. Naujai pastatytoje gamybinėje bazėje įdiegta atsinaujinančių energijos šaltinių sistema, kuri leidžia iki 80% sumažinti elektros energijos ir gamtinių dujų suvartojimą gamyboje ir kartu beveik 81 tūkstančių kubinių metrų per metus sumažina anglies dvideginio emisiją. Mūsų įmonės logo yra, netgi logo yra žalia spalva. Tai reiškia, kad mes netgi statydami savo puikią gamybinę bazę Kauno laisvoje ekonominėje zonoje, panaudojame net 70% gamybos poreikiams iš atsinaujančios alternatyvios energijos. Uždaroji akcinė bendrovė Akonitum gamina augalinius, homeopatinius vaistus ir maisto papildus. Šiuolaikinis žmogus vartoja nemažai vaistų ir pagrindinis jų asortimentas cheminiai. Todėl žinodami šių preparatų ne tik teigiamas, bet ir neigiamas savybės, Akonitum specialistai pasirinko augalinių vaistų gamybą. Iš augalinių medžiagų mes gaminame dėl to, kad šitos veikliosios medžiagos, mūsų gaminamos produkcijos, yra gaunamos iš gamtos. Ir produkto šalutinis poveikis yra žymiai mažesnis, negu kad veikliosios medžiagos yra susintetintos laboratorijoje. Tyrimai – kokybės garantas. Bet kurio produkto gamyba gali būti pradedama tik po to, kai ištiriamos visos žaliavos įeinančios į jo sudėtį. Taip pat nuolatos yra tikrinama vandens naudojamo gamyboje kokybė. Žaliavų tyrimai atliekami dviejose laboratorijose – cheminėje ir mikrobiologijos. Chemijos laboratorijoje atliekame daugiau nei 15 skirtingų tyrimų žaliavom, kad patikrinti jų kokybę. Mėginių paruošimui ir jų analizei naudojame daugiau negu 50 skirtingų prietaisų. Pirmiausiai nustatome analizuojamos medžiagos tapatybę, tam naudojama infraraudonųjų spindulių spektrofotometrą, plonės sluoksnę arba aukštos lėgio chromatografiją, spalvinės arba nuosėdų reakcijas. Toliau seka kiekybinė ir priemaišų analizė, kuri atliekama naudojant potenciometrinį titratorių arba aukštos lėgio chromatografą, o likutinių tirpiklių analizei naudojamas dujinis chromatografas. Sunkiųjų metalų analizė atliekama su optinės emisijos ir atominės absorpcijos spektrometrais. Vandens kiekis nustatomas su Karlo Fišerio titratoriumi, nuodžiuvis ištiriamas vakuume arba įprastinėmis sąlygomis atliekami pH ir laidžio matavimai. Mes atliekame tokią aibę tyrimų, todėl kad norime įsitikrinti, kad žaliava yra tikrai kokybiška, kad atėjusi pažyma neklaidinga ir kad būtent tai yra ta medžiaga, o ne kažkokia kita panaši į ją. Visos gautos žaliavos prieš naudojimą gamyboje tyriamos dar ir mikrobiologijos laboratorijoje nustatant mikrobinę taršą. Tai gedimą sukeliantys mikroorganizmai ir bendras aerobinių mikroorganizmų skaičius. Pagrindiniai rodikliai mūsų, kurias mes nustatome, tai būtų tokie produktus gadinantis produktus, reiškia sukeliai kaip bendras aerobinių mikroorganizmų skaičius, mielės, pelėsi bendras jų skaičius ir ligų sukeliai. Tai vat, iš Escherichia coli, kur mes nustatom, pseudomonas, aeruginosas, Staphylococcus aureus, salmonelė. Šitie mikroorganizmai, kurie neturi būti nei žaliavoj, nei pagamintam produktam.
Taip pat mes turime ištirti naudojimą išgrynintą vandenį, jo kokybę. Geriamas vanduo įmonėje, kuris yra naudojamas, taip pat turi būti ištirtas. Taip pat oras, nes labai svarbu gamybos metu ar prieš gamybą, kad oro kokybė irgi atitiktų mikrobinės taršos reikalavimus. Paviršių, imamos nuoplovos. Nu, va šita visuma, kada viskas pasiruošime prieš gamybą. Mikrobiologiniams tyrimams atlikti naudojama šiuolaikinė įranga. Tai termostatai, saugos spintos, autoklavai, išgryninto vandens sistema, mikroskopas. Taip pat tokios matavimo priemonės kaip elektroninės svarstyklės, dozatoriai, pH metras. Tyrimams atlikti naudojamos ir dehidratuotos mitybos terpės skirtos mikroorganizmams auginti. Taip pat vienkartinės sterilios priemonės reikalingos nustatant ieškomiems mikroorganizmams. Geros gamybos praktika. Produktų gamyba vykdoma taip vadinamose švariose patalpose. Patalpos valomos naudojant dezinfekuojančias medžiagas. Šiose patalpose yra palaikomas didesnis oro slėgis, kad nepatektų oras iš neklasifikuotų patalpų. Prieš į jas patenkant, darbuotojai persirengia vienkartiniais tik tam skirtais rūbais. Iš darbuotojų reikalaujama griežtai laikytis sanitarijos ir higienos reikalavimų. Tuomet prasideda gamyba. Gamyba prasideda po to, kai atlikti laboratoriniai tyrimai žaliavų ir kokybės kontrolės skyrius leidžia žaliavas naudoti gamyboje. Tai pirmas etapas tai yra žaliavų svėrimas ir jų sumaišymas. Kai kuriais atvejais, ypač gaminant tabletes, atsisvėrus žaliavas dar yra toks procesas kaip žaliavos sugranuliavimas. Tam naudojama speciali įranga, kuri iš miltelių suformuoja nedideles granules, kurias vėliau lengva supresuoti į vientisą tabletę. Sekantis etapas – kapsuliavimas arba tabletavimas. Įmonėje yra trys kapsuliavimo renginiai. Našiausias yra kapsuliavimo renginys, kuris gali pagaminti iki 90 tūkstančių kapsulių per valandą. Palyginimui, jeigu yra standartinė pakuotė 30 kapsulių, reiškia, šitas renginys gali pagaminti kapsulių per valandą beveik 3000 pakuočių. Lietuvos poreikiams toks įrenginys yra pernelyg galingas. Tačiau vykdydami kontraktinės gamybos užsakymus su šiuo įrenginiu, vienas produktas kapsuliuojamas savaitę ir ilgiau. Šie kapsuliavimo įrenginiai turi automatinę svorio kontrolę, kurios metu tikrinama, ar kapsulių svoris atitinka nustatytus parametrus. Įmonėje taip pat yra du didelio našumo tabletavimo įrenginiai, kurie pagamina iki 120 tūkstančių tablečių per valandą. Tai yra 4000 standartinių pakuočių. Tabletavimo linija dar pasižymi tuom, kad yra automatinė tablečių kontrolė darbo metu. Tai yra įrenginys, kuris tikrina tabletės parametrus, tabletės svorį, tabletės dydį, suspaudimo parametrus. Ir jeigu parametrai netitinka nustatyto, yra koreguojamas įrenginio darbas, tai yra įrenginio parametrai, kad tabletė išeitų pilnai atitinkantį reikalavimus. Taip pat yra metalo detektorius, kuris tikrina, ar tabletė nėra kažkokių metalo drožlių ar atskilusių nuo įrenginio metalo dalių, kad nepatektų toks produktas pas vartotoją. Antrą kartą produktas patenka į laboratoriją, kai jau būna pagamintos kapsulės, tabletės ar homeopatinis tirpalas. Šiame taške vertinama vidutinė masė, suirimo laikas, santykinis tankis. Tarpinė kokybė reikalinga, norint užkirst kelią nesklandumam. Tarkim, galbūt gamybai kažkas atsitiko ir mes tada laboratorijoje apčiuopsim ir toliau nebegaminsim to produkto, sustabdysim toj stadijoje, o ne jau jį supakuosim ir tada pastebėsim nukrypimus nuo specifikacijos reikalavimų. Gamybos proceso metu taip pat įgaliotas asmuo atrenka tam tikrą mėginių skaičių. Ir, reiškia, pateikia mum tam, kad mes jau anksčiau, kur aš minėjau, ieškomus rodiklius nustatytume vėl. Tuo pat metu gali būti taip pat imamas oras, vėlgi nuoplovos gali būti imamos irgi proceso metu. Šitie visi mėginukai pas mus atkeliauja ir mes toliau su jais dirbame. Po tarpinio tyrimo gavus leidimą prasideda dar vienas etapas – produkcijos pakavimas. Tabletės ir kapsulės gali būti pakuojamas arba į lygdines plokštelės, arba į kažkokias talpyklės, plastikinės talpyklės įvairaus dydžio. Na, įmonėje yra automatizuota pakavimo linija. Čia yra tabletės ir kapsulės pakuojamas į lizdines plokštelės.
Šioje linijoje yra dvi kokybės kontrolės sistemos. Pirmoji – tai kamera, kuri stebi, ar kiekviename lizde yra kapsulė. Jei atsitinka priešingai, plokštelė iš karto šalinama iš linijos. Antroji – tai specialios svarstyklės, kurios per kelias milisekundes pasveria dėžutę. Jei tik svoris netitinka parametrų, dėžutė taip pat iš karto pašalinama. Taip pat įmonėje atliekami ir produkcijos etiketavimo darbai. Etiketavimo įrenginys skirtas etikečių klijavimui ant įvairaus dydžio talpų. Įrenginio našumas priklausomai nuo talpos dydžio iki 2500 užklijuotų etikečių per valandą. Darbo metu atliekama ir vizualinė kokybės kontrolė. Nors patikrintos visos žaliavos ir atlikti tyrimai su tarpiniu produktu, gaminys prieš patekdamas pas vartotoją dar kartą nuodugniai ištyrimas. Pirmiausiai tikriname tapatybę dviem skirtingais metodais. Toliau yra atliekamas suirimas, vidutinės masės nustatymas, atliekama kiekybės analizę, priemaišų įvertinimą. Toliau atliekame tirpumo tyrimą, kuriame yra imituojama skrandžio terpė šio tyrimo metu. Ir judesiai. Tyrimas yra daromas, norint įsitikinti, kad produktas bus gerai pasisavinamas skrandyje. Tačiau ir tai dar ne viskas. Toliau yra atliekami stabilumo tyrimai. Gaminys yra laikomas specialiuose klimatiniuose kambariuose, kur yra kontroliuojama drėgmė ir temperatūra. Nustatytų grafikų produktas yra vėl tyrinėjamas. Visa tai reikalinga norint įsitikinti, jog kiekviena jo serija išliks aukščiausios kokybės visą galiojimo laiką ir jis bus optimaliai pasisavinamas. Priklausomai nuo to, ar tai kapsulės, ar tai tabletės, jau jos būna sufasuotos, galim taip sakyti, sublisteriuotos, kaip mes taip vadinam žargonu tokiu, ir supakuotos, ir tai skaitosi gatavas produktas, kuris pas mus atkeliauja ir vėl visas tas ta veiksmų seka vėl jinai kartojasi, vėl nustatomi vėl tie numatyti mikrobinės taršos rodikliai ir duodamas tyrimo atsakymas. Nors vaistas pagamintas ir išanalizuotas, jis neparduodamas tol, kol kvalifikuotas asmuo neduoda leidimo realizacijai. Reikia įvertinti, ar pagamintas vaistas atitinka duomenis pateiktus vaisto registracijos bylai. Ar viskas vyko laikantis geros gamybos praktikos reikalavimo. Ar pagrindiniai gamybos ir analizės metodai yra validuoti, o nukrypimai gamybos procesų metu, jeigu tokie buvo, įvertinti ir ištirti. Būtina atsižvelgti į aktualias gamybos sąlygas, įrašus dokumentacijoje, patikrinti, ar atlikta visa reikiama kontrolė, ar gamybos ir kokybės kontrolės dokumentacija užbaigta ir patvirtinta atsakingų asmenų. Taip pat būtina atsižvelgti į bet kokius kitus faktorius galėjusius įtakoti produkto kokybę. Jei vaistas tenkina visus šiuos reikalavimus, jį leidžiama parduoti. Inovacijos – pagrindinė įmonės vertybė. Modernios laboratorijos ir šiuolaikiška gamybinė įranga yra gyvybiškai svarbi. Kurti naujų vaistų be tokios įrangos nebūtų įmanoma. Inovacijos – pagrindinė įmonės vertybė, o inovacijų skyrius – visos įmonės širdis. Čia naujų produktų idėjos įgauna pavidalą. Šiuo metu bendrovė Aconitum vartotojų yra pateikusi iki 10 pavadinimų vaistų. O mūsų produktai iš tikrųjų įvertinti yra tikrai aukštam lygmenyje, turiu omenyje, kasmet Lietuvos pramonininkų konfederacija valstybės lygyje yra apdovanota 15 aukso medalių, 15 mūsų gaminių. Ir plėtojant be abejo eksportą, mūsų partneriai irgi iš 20 pasaulio įvairių šalių labai teigiamai atsiliepė į mūsų gaminamą būtent šitą produkciją. Niekada nebūsime tie, kurie perka, supakuoja ir parduoda. Naujos idėjos ir inovacijos mums yra svarbiausia. Tokia Aconitum misija. Na, tikiuosi, filmukas buvo informatyvus ir dabar norėčiau jūs supažindinti kiek detaliau su kai kuriais specifiniais įmonės Aconitum dalykais. Taigi, įmonė buvo sukurta jau gana senai, 99 metais, praeitam tūkstantmetyje ir skaičiuojam jau 15 įmonės darbo metus. Na, įmonės kaip toks simbolis buvo pasirinktas Aconitum napellus. Tai yra augalas, kuris šiaip medicinoje dabar jau nenaudojamas. Tai yra labai nuodingas augalas, tačiau homeopatai jį mėgsta kaip tokį augalą, kuris su labai mažom dozėm gali
gali paveikti organizmą ir ten jie homeopatiją naudoja jį nuo įvairių tokių lengvų susirgimų, negalavimų, įvairiuose mišiniuose ir panašiai. Dabar kokie mūsų šiai produktų grupės skirstomos į kelias tokias pagrindinės grupės, tai yra augaliniai vaistai, kurių mes turim dabar 10, homeopatiniai preparatai, kur čia yra specifinė tokia medicinos rytis, kuri, sakykime, para gal medicina net kartais vadinama, kuri naudojama lengviem negalavimam, kai kurie homeopatai įsitikinę, kad ir rimtesniais susirgimais galima naudot, tačiau tokia tradicinė medicina, ne visi nori taip remtis tą homeopatiją, kada jau yra ūmus atvejai, kada yra stipresni susirgimai, todėl ta sritis tokia yra rezervuota. Na ir maisto papildai, tai yra ta grupė preparatų, kurie gali fiziologiškai paveikti tada, kada yra trūkumas tam tikrų organizme medžiagų, arba tiesiog gyvenime yra būsenos, kurios reikalauja papildomai tam tikrų mikroelementų, vitaminų, pavyzdžiui, sportininkam, nėščiom moterim ir kitiem asmenim, kurie turi susijusi darbą ar fizinį aktyvumą su papildomais medžiagų kiekiais. Mūsų pagrindinė misija, šiaip ir koncentruojamės į tą sritį, tai yra inovatyvių augalinių vaistų kūrimas, siekiant racionalaus gydymo. Kaip žinoma, vis tiek augaliniai preparatai dažniausiai pasižymi ir mažesniu šalutiniu poveikiu, tai yra nepageidavimų poveikiu. Na, jie veikia dažniausiai švelniau, tačiau būna ir išimčių. Ir aišku, ta tradicinė medicina, aš turiu minti tą tradicinę nekonvencinę mediciną, bet kuri yra atėjusi per šimtmečius, tūkstantmečius, iš tikrųjų jinai gali duoti labai daug, jeigu ją tinkamai ir racionaliai naudosime. Mūsų vertybės pagrindinės tai yra inovacijos, kokybė, pažanga, kompetencija, ekologija. Apie kiekvieną dalyką šiek tiek trumpai galėčiau pasakyti. Na, pirmiausia, tai kuo tos inovacijos ypatingos, tuo, kad su augaliniais preparatais iš tikrųjų labai daug yra vargo. Vargo kuriant, tai tikrai daug metų trunka tas dalykas, nes reikia daug surinkti ir duomenų, analizės, susisteminti metodikas įvairias, sukurti cheminės analizės, stabilumo tyrimus padaryti, pilotinės serijas pagaminti, validacinės serijas pagaminti, technologinius procesus atidirbti. Tai yra visi tie dalykai, kurie trunka kartais ištisus metus, tačiau žinoma, kad būna atveju, kada galima žymiai greičiau tą padaryti, kai yra jau tam tikra patirtis ir kai yra pasinaudojama užsienio, sakykime, partnerių patirtimi, kada mes galim pirkti tam tikras jau padarytas metodikas, tai atskiriais atvejais tai trunka žymiai trumpiau. Na, augaliniai vaistai dar kuo ypatingi tai, kad šiaip jau jie dažniausiai būna artimesni mūsų biologiniai sistemai. Jie veikia, kaip minėjau, ne tik švelniau, bet jie dažniausiai nesugadina to vadinamo grįžtamo ryšio principų. Jie dažniausiai neblokuoja kažkokius receptorius, tačiau jie pasižymi tuo, kad aktyvuoja tam tikras fiziologinės sistemas organizmo ir tokiu būdu priešinasi prieš ligos sukėlėjus. Na, taip pat augaliniai preparatai priešingai negu kai kurie mano vis tik tai pagal efektyvumą gali visiškai nenusileisti netgi cheminiam vaistam. Pavyzdžiui, kai kurie augaliniai arba augalinės kilmės produktai, tokie kaip vimpacetinas, sakykime, paskui skalsių kai kurie alkaloidai, kurie naudojami medicinai, jie savo efektyvumu gali lyginti su kai kuriais cheminiais preparatais, kurie taip pat kartais naudojami kraujotakai gerinti, širdies kraujagyslių sistemai gerinti ir panašiai. Dabar, kur čia, sakykime, mūsų stiprioji gal pusė, tai, kad mes tikrai kuriam sudėtingus preparatus, augalinės, kaip minėjau, kilmės dažniausiai jie būna. Na ir vienas iš jų, tai yra triptosanas, unikalus augalinis antidepresantas, vienintelis toksai ne tik Lietuvoje, bet visoje šiaurės Europos regione. Kitas yra bilberinas, tai pirmasis vaistas iš mielinio ekstraktų. Mes žinom, kad mielinio ekstraktas taip pat dažnai naudojamas maisto papilduose, tačiau šis ekstraktas, kuris atitinka augrinai vaistų
vadinamus reikalavimus, farmakopėjinius, kitaip sakant, reikalavimus, jisai turi savyje antocianidinų, tai yra pagrindinių veiklių medžiagų kiekį, netgi 10 kartų daugiau. Tai yra pagal farmakopėją turi būti ne mažiau kaip 35% antocianidinų, priešingai kaip maisto papilduose dažnai yra randama tik tai vienas ar netgi nei 1% nerandama antocianidinų. Kitas yra venosan, tai yra venom, tai yra kaštonų ekstraktų išgaunamas preparatas. Gliukozan yra toks gyvulinės kilmės produktas, naudojamas sąnariams. Priešingai irgi negu naudojami preparatai maisto papildai, šis turi farmakopėjinį grinumą, tai yra šiek tiek skiriasi. Na ir livosil, tai vienas iš mūsų pagrindinių toksai sėkmės produktas, jisai yra silimarinas, tai yra ajurvedinis vaistas, kuris buvo tie augalai silimarino pavidale, jie buvo naudojami jau ajurvedai Indijoje tūkstantmečius. Ir iš tikrųjų tas vaistas ne tik tai dabar pasižymėjau kaip hepatoprotekcinių poveikių, taip sakant, saugo kepenis nuo žalojančių poveikių, tame tarpe ne tik nuo nesveikos mitybos alkoholio, bet ir lygiai taip pat saugo nuo kai kurių apsinuodijimų, saugo taip pat nuo vaistų, ypatingai antibiotikų, kurie veikia per kepenis arba neigiamai veikia kepenų veiklą. Na ir žinoma, kai kurie kiti vaistai, kurie irgi galima paskaityti, kad dažnai informaciniuose lapeliuose, kad vyksta metabolizmas per kepenis ir tokiu būdu kepenų funkcija gali būti paveikta neigiama prasme. Ir dabar šiek tiek norėčiau apsistot gal kaip tokį pavyzdį, kur iš tikrųjų tokios veiklios medžiagos yra vienintelis produktas, kaip minėjau, visame Šiaurės Europos regione. Vatoksitriptanas tai yra medžiaga gaunama iš Afrikos augalo, grifonės simplicifolijos sėklų. Ir pasižymė jis būtent tuo, kad jisai neblokuoja jokių receptorių, kas įprasta, sakykime, kai kuriem cheminiam antidepresantam. Tačiau jisai yra tokio poveikio, kuris paskatina serotonino gamybą smegenyse. Serotoninas vadinamas laimės hormonu ir kai jo trūksta, iš tikrųjų apima ne tik depresija, bet kai kuriems žmonėms gali sutrikti ir miegas, atsirasti kiti nemalonus pojūčiai. Na ir serotonino trūkumas išreiškimas taip pat ir liūdesių nuotaikos kaitomis, dažniausiai tai būna neigiamos nuotaikos kaitos, gyvenimas tampa labai toksai sunkus ir nepakeliamas. Na ir iš tikrųjų šitas produktas, jisai veikdamas, jisai gali gydyti ne tik tai lengvo arba vidutinio stiprumo depresijas, tačiau jisai užsienį, pavyzdžiui, naudoja jį kai kuriuose šalyse ir kitom indikacijom terapiniam, tai yra fibromialgijai, kai yra raumenų įvairūs skausmai, miego sutrikimam gydyti ir net panaudojant jo šalutinį tokį, tiksliau nepageidavimą poveikį, tai yra tada, kada organizmas, kitaip sakant, linkęs labai daug vartoti kalorijų. Tai yra, kitaip sakant, mažina apetitą ir tokiu būdu sumažinus apetitą atsiranda toks, mažiau norisi valgyti ir automatiškai mažėja svoris. Kai trūksta serotonino, čia šiek tiek gal nesigilinsim į tos tokius dalykus, bet bendrų bruožų noriu pasakyti tai, kad šio vaisto poveikis, tai yra, jeigu taip įprasti cheminiai vaistai blokuoja tam tikrus serotoninerginius receptorius ir tokiu būdu sumažina reabsorpciją serotonino iš sinapsinio plyšio, tai šiuo atžvilgiu šis vaistas visiškai kitaip veikia, jisai neblokuoja receptorių, tokiu būdu nepažeidžiama yra vadinama grįžtamo ryšio sistema. Ir serotonino pasigamina tiek, kiek organizmui to serotonino reikia. Tokiu būdu tas biologinė pusiausvyra nėra pažeidžiama. Na, o kai pakanka serotonino, mes matom tada daug serotonino atsiranda ir aišku visi receptoriai yra stimuliuojami ir tokiu būdu mes gauname tą poveikį. Taigi, dabar šiaip apie įmonę kalbant, per tuos 14 metų įvyko daug dalykų ir buvo sukurti tie produktai, kurie gavo tam tikrus apdovanojimus, daugiausiai iš jų gavo
Na, tai aukso medalius kaip Lietuvos metų gaminio titulą, kur apdovanojo pramoninkų konfederacija. 6 inovacijų prizai gauti, 2 metų eksportuotų apdovanojimai. Buvo apdovanojama žinių ekonomikos įmonė, tai apdovanojimas iš tikrųjų įmonėje labai reikšmingas, nes čia dalyvavo net 100 įvairių įmonių ir didelių ir mažų. Ir čia mums buvo labai garbingas tas apdovanojimas. Greičiūno nominacija įmonės vadovui. Na ir paskutinis apdovanojimas, tai yra praeitų metų pabaigoje gavom Baltijos inovacijų prizą. Tai yra jau tarptautinis apdovanojimas, kuris buvo įteiktas Baltijos asamblėjoje. Kokybės sistemos, kaip žinoma, vaistam yra taikomos skirtinga, tai yra geros gamybos praktikos sertifikatas, na, o maisto papildam, tai yra europinis kitas standartas, tai yra vadinamas RVASVT, tai yra rizikos veiksnių analizės tam tikra sistema ir vertinimo. Ir pagal šitą sistemą yra gaminami maisto papildai. Tai yra ir kontroliuojančios atitinkamai institucijos yra skirtingų tipų. Tai yra GMP inspektoriai, kurie kontroliuoja būtent vaistų gamybą, ir maisto ir veterinarijos tarnybos inspektoriai, kurie kontroliuoja maisto papildų gamybą. Na, turėjom ir tarptautinių auditų. Kiekvienas rimta kompanija, kuri nori gamintis pas mus iš užsienio, pavyzdžiui, Suomijai, taip pat šveicarai, prieš pačią gamybos procesą, jie siunčia savo inspektorius, jie nori daryti auditus nepriklausomus, tai yra ne vien įvertinant mūsų nacionalinės tarnybos auditus, taip kad tų auditų labai yra daug, per metus tų auditų būna 2-3 mažiausia, ir ypač tie auditai, sakau, yra tokie išplėstiniai ir rimti, kai jie audituojami būtent užsienio gamintojų. Na, kokybės užtikrinimas tiekime, tai čia yra žaliavos, kurios perkamos įmonėje, dažniausia tai pagrindiniai mūsų tiekėjai Anglija, Šveicarija, Vokietija ir Italija. Na, Italija, dar paminėčiau ir Prancūziją. Italija ir Prancūzija garsėja kaip dideli gamintojai yra žaliavų, kurie būtent augalinės kilmės žaliavas tiekia. Šveicarijoje taip pat pietiniai daly turim rimtą tiekėją, kuris tiekia žaliavas limfocetinui. Tai yra vaistas smegenų kraujotakai gydyti. Na ir taip pat triptosanui minėtam perkam žaliavą būtent iš Šveicarijos Ticino regiono. Na, įmonė labai sėkmingai įsisavino europinius fondus, tai yra buvo 14 net projektų per 4 metus ir jie buvo panaudoti įvairiom programom. Paminėsiu verslo plėtrai, tai buvo lyderis net ne vienas, taip pat buvo intelektas LT plus ir intelektas LT be pluso. Tai yra tos programos, kurių dėka mes galėjom nusipirkti visą infrastruktūrą gamyklos naujos, kuri buvo pastatyta visai neseniai, prieš kelis metus pradėta gaminti. Tai yra Kauno laisvojo ekonominiai zonai, visiškai nauja gamykla. Ir ten, panaudojant europinius fondus, buvo įsigyta visa gamybinė bazė, nauja, su pažangė labai įranga technologinė. Ir įkurtos 2 laboratorijos, tai yra viena iš jų ir mikrobiologijos, o kita cheminės analizės ir tyrimų, fizikinių tyrimų ir fiziko-cheminių tyrimų. Taip pat šiose laboratorijose atliekama sunkių metalų nustatymas plazminės emisijos spektrofotometriniu būdu. Šis metodas labai galina išplėsti mūsų galimybės, net ir darom kai kurios tyrimus ir užsienio partneriam. Ir kaip susideda visa ta pažanga ir tas, kas mūsų įmonė gaminama, gal mūsų stiprioji grandis yra tai, kad turim stiprius specialistus visų pirma, įvairių sričių, tai yra ir chemikai, ir technologai, ir farmacininkai, ir gydytojai, ir vadybininkai, ir ekonomistai, ir finansininkai. Žodžiu, labai įvairios sritys dirba darbuotojų iš įvairių sričių ir mes turim stiprų labai inovacijų skyrių, kuris kūrė technologijas įvairias, stipriai labai turim cheminės analizės, laboratorijas stiprias, kur specialistai tikrai yra apmokyti ir daug turim mokymų tiek Lietuvoje, tiek ir užsienyje. Ir, reiškia, taip pat
bendradarbiavant su užsienio mokslininkais, iš kurių pasisėmėm daug praktikos ir kartu darom kai kurios projektus su įvairiais užsienio partneriais. Na ir Lietuvos mokslininkai taip pat labai didelį indėlį duoda, nes bendradarbiavant su sveikatos mokslų universitetu, taip pat bendraujant su inovatyvios medicinos centru ir kitom mokslinėm įstaigom, mes tikrai turim didelę galimybę racionalizuot ir tos tyrimus taip daryt, kad jie greičiau viskas vyktų ir na, šiuo metu tikrai žymiai sparčiau vyksta tie dalykai, kai pasitelkiama jau didelė patirtis ir pasitelkiama didelė kompetencija iš įvairių sričių specialistų. Na, esam tarptautinės organizacijos ASGP Europos savivykdos asociacijos nariai. Gaunam paskutinės žinias, kokie vėjai pučia Europai. Šiuo metu tikrai labai daug yra pokyčių, ypač maisto papildų srityje, kur vyksta dideli pokyčiai ir dėl ženklinimo, ir dėl sveikatos teiginių. Ir šioje srityje iš tikrųjų yra ką veikti, nes reikia performuoti kai kuriuos, sakykime, produktus, kurie seniau buvo vienaip ženklinami, dabar jau reikia jau pagal naujus reikalavimus ženklinti. Na, mūsų pagrindiniai partneriai, tai, kaip matote, geografija labai plati, na, bet tokių didelių, sakykime, partnerių kol kas nėra labai daug, tačiau jau kelios tarptautinės reikšmės įmonės, kurios turi atstovybės daugelį šalių ir ypač Rytų Europai, ir kai kurios kitos ir iš Vakarų Europos, ypač Skandinavijos, jau mes turim sudarę kontraktus ir registruojam vaistus. Išskirtinai vat, paminės tokias didelės rinkas kaip Lenkija, Bulgarija, Rumunija. Na, o šiaip taip pat didelė rinka mūsų yra Skandinavijos. Mes nemažai gaminam įvairių preparatų tiek Suomijos rinkai, tiek kitom šalim. Na, ir taip pat Azerbaidžanas, Baltarusija, na, ir kitos šalis, Gruzija, irgi vystosi neblogai ten pardavimai, nes mūsų produktai labai vertinami ir faktiškai po atsargių tokių pirmųjų užpirkimų, paskui seka jau kiti ir pamažu kyla. Šiuo metu įmonė jau maždaug apie 40% visos savo apyvartos jau sudaro eksportas, tai yra pakankamai geras rodiklis, kadangi dar prieš 2-3 metus buvo tik 10%. Ir aišku, tas augimas nėra toks galbūt, dar būtų spartesnis, tačiau na, yra labai dideli reglamentai, reglamentavimo ypatumai, ypač vaistų srityje ir užsienio šalyse, netgi Europos Sąjungoje, atrodo, turėtų būti kaip ir viskas paprasčiau, bet registracija vaistų trunka tikrai labai ilgai, kai kada trunka net ir 2-3 metus. Taip kad aš jau minėjau, kai reikia vaistą, sakykim, sukurti, paruoštą dokumentaciją, įvairias sukurti metodikas, analizės, tai trunka jau keli metai, o dar keli metai dasideda, jeigu registracija, tai įsivaizduokit, po kiek laiko tik tai pradeda įsivažiuoti ir sugrįžti tos visos investicijos, kurios buvo padarytos. Na, darbuotojų skaičius pas mus auga ir per krizę, faktiškai dabar jau pasiektas toks skaičius jau virš 160. Žinoma, čia yra galbūt darbuotojų skaičius neatsižvelgiant į pilnus etatus, iš tikrųjų šiek tiek jisai mažesnis, tačiau bendra prasme tai vis tiek nemažas skaičius. Dar įmonė kuo ypatinga, gal pastebėjot, kad įmonės ir logotipė ir apskritai įmonėje dominuoja žalias spalva ir neveltui ta žalias spalva pasirinkta dėl to, kad įmonė propaguoja žalią energiją ir mes norim būti ne tik pavyzdžiui Lietuvoje, bet nuolat pas mus lankosi svečiai iš užsienio, kurie susipažinę, būtent nori susipažinti, kokiu būdu mes sugebėjom praktiškai 2/3 energijos išgauti iš žalių šaltinių, tai yra kombinuojant įvairią žalią energetiką, tai yra ir geoterminė energija, kurią naudojam ne tik šildymui, kaip įprasta, sakykim, namų ūkyje, tačiau ir šaldymui, kas yra labai svarbu mums ypatingai, nes vasarą oro paruošimo sistemos yra gan didelės, aš turiu minti pagal apimti oro paruošimui skirtą orui. Ir reikalinga ne tik kartais atšaldyti orą, bet ir išdžiavinti, tai yra labai dideli energetiniai resursai. Ir vat, šita sistema mums įgalioja faktiškai panaudoti žemės energiją, kuri žinoma, kad žemės gelmėse yra maždaug Lietuvos zonoje, tai yra apie plus 5 laipsniai, tai reiškia
mes galime atšaldyti tą skystį, kuris eina iš šilumokaitis, per šilumokaitį ventiliacijos sistemai ir grįždamas jau būna ataušęs iš žemės sugrįžęs ir tokiu būdu mes į vėdinimo sistemą per šilumokaitį tą visą energiją sugražinam atgal neįkvodami elektros energijos. Elektros energija pas mus įkvojama tik cirkuliacijai. Tai yra, įsivaizduokite, jeigu 300 kW galingumo, mes kilovatų būtent galingumo, mes galim paimti naudodami maždaug 1 kW elektros energijos, kurio užtenka tai cirkuliacijai palaikyti. Na, jeigu reikia jau to vadinamo ne pasyvaus šalčio, o jau intensyvaus, kada ypatingai ekstremalios sąlygos, pavyzdžiui, laukia 30 laipsnių, kaip pas mus būna kartais kelias savaitės, toks karštis 30 laipsnių ir dar plus drėgmė kaip iš tropikų, tai sakykime viršyje ten 80-90%, tokiais atvejais jau reikia įjungti ir kompresorius, jau tada aišku šiek tiek energinis efektyvumas krenta. Saulės energiją taip pat naudojam, tačiau mes naudojam ne elektrovoltinę tipo energiją, bet naudojam karštam vandeniu šildyti, nes ta energijos forma vis tik tai Lietuvos sąlygomis yra efektyviau ir greičiau atsiperkanti, kadangi vakuminė technologija vamzdelio įgalina panaudoti apie 90% saulės krintančios energijos, priešingai negu elektrovoltinė, kurioje panaudojama maždaug nuo 15-18% tik tai energijos, dėl to elektrovoltinė yra taip sunkiai atsiperkantis dalykas Lietuvoje. Na, to pasekoje mažėja elektros ir dujų suvartojimas. Na, ir ką norėčiau pasakyti, kas irgi sunkiai patiki, kol pats neįsitikina pas mus atvažiavę. Tos visos, reiškia, geoterminio, tiek žaliosios energijos panaudojimo pasekoje mes pasiekėm tokį rodiklį, kad pas mus vienas kvadratinis metras per mėnesį maždaug šildymui mes naudojam 0,7 litų, tai yra 700 centų. Tai galit paskaičiuoti, kokio efektyvumo yra pasiekta energijos panaudojimas. Na ir to pasekoje, aišku, mažėja ir CO2 emisija ir tokiu būdu jaučiamės atsakingi prieš gamtą, prieš tai, kad būtų švari aplinka ir kad galėtumėm rodyti pavyzdį visiems kitiems, kurie norėtų tą mūsų patirtį įskiepyti pas save. Tai ačiū uždėmesi ir dabar lauksiu tada klausimų. Kodėl būtent Kauno Lezė? Kauno Lezė visų pirma buvo iš tikrųjų tokia dilema, mes ieškojom kur statyti, mes turėjom vieną seną gamyklą, kaip seną jinai renovuota buvo Kaune, Taikos prospekte ten pramoniniam kvartale ir buvo būtinybė ieškoti įmonės plėtimui, ieškoti naujų erdvių, nusižiūrėjom ir sklypą buvo prie Rokų, buvo įsigytas vienas sklypas, ten bandėm, bet paskui ten problemos atsirado dėl kapinių teritorijos planavimo ir panašiai, ten negalėjom pradėti statybų, paskui Giraitėj pirkom sklypą irgi, bet Giraitėj ten vėlgi keitėsi planai, ten prasidėjo gyvenamų namų statyba, nors tai buvo skirta negyvenamiem namams. Na ir taip nesėkmingai ieškojom vietos plėtimuisi, bet staiga įsigaliojo įstatymas Kauno Lezo, kur infrastruktūra visa buvo paruošta būtent tokiom gamyklom, tokioj statybai. Ir buvo galima per labai trumpą laiką sutvarkyti visus dokumentus. Faktiškai mes labai sparčiai viską darėm ir net kosminių greičių praktiškai viskas vyko. Ir dėka to, kad infrastruktūra buvo visa paruošta, tinkamai visi gen planai ten ir tie vadinami planavimai ten teritorijų buvo užbaigti ir dėl to labai mums pasisekė ir galėjom greitai viską tą daryti. Na ir aišku, kita privalumas tas, kad yra Kauno Lezė tam tikros mokestinės lengvatos investuojant tam tikrą kiekį pinigų, taip kad čia yra keletą tokių svarbių aspektų, dėl ko tikrai apsimokėjo. Bet pagrindinė, manau, priežastis tai yra būtent tai, kad visa teritorija buvo paruošta, nereikėjo nieko iš naujo, kaip sakant, patiem galvoti ir galima buvo iš karto pradėti statybas. Kuriuo metu jūsų versle buvo lūžis? Ką įvardintume kaip pagrindinį lūžį įmonės veikloje?
Aš manau, pagrindinės veiklos lūžis buvo tada, kada suvokėm, kad su maisto papildais, na, buvo vat, tie metai prieš krizinį, kaip tik paskutiniai turbūt prieš krizinį metai, tai buvo 2007-ieji, kada pamatėm, kad su maisto papildais yra labai sudėtinga konkuruoti, nes nepaisant to, kad mes turėjom tikrai labai pažangę įrangą ir technologijas, tačiau tuo metu buvo labai, jie nebuvo didelės kontrolės, ypač importuojant iš trečiųjų šalių. Ir papildų rinka užplūdo pigus papildai iš Kinijos, iš įvairių kitų trečiųjų šalių ir pamatėm, kad čia konkurencija ir viso Europai darosi vis sudėtingiau. Ir mes tada priėmėm sprendimą, reiškia, kad reikia labai stipriai mums eiti į vaistų sritį, tai yra, kur jau žymiai sudėtingiau yra. Konkuruoti ta prasme, kad jeigu ten turi technologijas geras, jeigu turi gerus specialistus, tai yra tikrai galima mums konkuruoti su ir trečių šalių produktais. Ir tas lūžis matyti ir įvyko, tačiau aišku, tam reikėjo labai daug kantrybės, laiko, reikėjo labai suburti gerą specialistų komandą ir dėl to, aišku, mums sudėtinga buvo tikrai išgyventa krizė, kai reikėjo daug investuoti ir pasto investuoti ir tas, investicijų ir dabar dar net negalim pabaigti, nes kai kurie projektai, gavom užsakymą sukurti indams ten vieną vaistą, kuris tiktų Europos registracijai ir faktiškai reikia vėl dasipirkti kažkokių įrengimų. Tai yra tas nenutrūkstamas procesas investicijų ir faktiškai tas rytis ir yra tuo ypatinga, kad atrodo galėtum pelną jau gauti, bet tas pelnas eina vien investicijos. Į kurią šalį daugiausiai eksportuoti savo produkcijos? Taip skaičiais bijau suklaidinti, tačiau ko gero daugiausia dabar mums per vieną įmonę kitą netiesiogiai mes į vieną šalį eksportuojam, tai yra į Vietnamą labai didelius kiekius, į Azerbaidžaną tiesiogiai mes eksportuojam ir taip pat nemažai eksportuojam į Skandinaviją, Suomiją, kitas šalis, Gruzija, Azerbaidžanas, jau mano minėtas, Turkija, dar nepaminėjau. Šios pagrindinės mūsų tokios dabartinės eksporto šalis. Kaip gimė Akonitum? Kas buvo pradiniai farmacininkai, mokslinių institucijų atstovai ar kas? Iš tikrųjų, pirmieji buvo įkūrėjai, tai tame tarpe ir aš buvau, ir buvo dar du farmacininkai. Mes ir nutarėm, kada iš tikrųjų buvo labai keista situacija. Tais laikais, 99 metais, kai pamatėm, kad iš tikrųjų rinka tiek braunasi užsieniečių ir atrodo, kai kurie vaistai, technologinių požiūrį, mes farmacininkai, tai vis tiek šiek tiek žinom vaistų technologiją. Ir pamatėm, kad technologinių požiūrių iš tikrųjų nėra taip sudėtinga pagaminti vaistą. Aš nekalbu apie aukštas technologijas, tokias kaip biotechnologijas, kur ten iš tikrųjų su genetika vyksta darbai ir ten taip toliau, kur jau iš tikrųjų reikia labai daug turėti įdirbį ir panašiai. Bet yra daug vaistų, aš pasakyčiau apie 80%, kurių technologiškai, nėra ten kosmosas kažkoks tai. Ir kaip buvo kažkaip labai keista, kad Lietuva, tais laikais dar siekdavo milijardą litų maždaug bendra apyvarta vaistų Lietuvoje, dabar jau siekia beveik 2 milijardus, jeigu sudėsim viską ir ligonio apyvartas vaistų ir mažmeninę. Tai įsivaizduokit, 2 milijardai išeina iš Lietuvos pinigų, kai mes tą galim pasigaminti visiškai nenaudodami, neterždami aplinkos ir nenaudodami didelių energetinių resursų, naudodami tik savo protą ir savo sugebėjimus. Tai, kvailas dalykas išeina, 2 milijardai reiškia, prateriuoja Lietuva, ką mes iš to galim sukurti, jeigu tik importuojam tokius produktus, kuriuos patys galim pasigaminti. Ir tokia kvaila idėja atsirado ir pradėjom, aišku, buvo sunku, nes tikrai jautėm įtaką ir iš kai kurių užsienio bendrovių, jautėm, jiem tikrai neparanku buvo, kad Lietuvoje vystytųsi verslas. Ir dėka jų matyti ir dabar yra problema ta, kad nepatikėsit, bet Lietuva yra paskutiniai vietoj Europos Sąjungoje. Jeigu aš neklystu, 2,7% visos rinkos užima vietiniai gamintojai. Kai tokie slovėnai, vengrai, lenkai,
Nu, va, Slovėnai, 2 milijonai gyventojų ir įsivaizduokit, apie 30% turi savo pramonę, užima rinkos. Jeigu kalbėsime vėlgi vengrus, lenkus, tai vėlgi 40-50%, ten, aišku, dabar priklauso daug bendrovų irgi užsienio kapitalui, bet šiaip, nu, tikrai vietinė pramonė yra stipri ir dėl to gali jie konkuruoti ir pagal kainas, dėl to vaistų kainos neišpūstos, kai reikia konkuruoti, reiškia, su užsienio gamintojais. Tai čia yra globalinė problema, kodėl Lietuvoje va, ta farmacija taip nustekenta buvo, kad pasiekėm 2,7 rekordinius minusinius tokius rodiklius. Kokios reikalingos investicijos norint pradėti tokį verslą? Na, klausimas iš tikrųjų gan sudėtingas, dėl to, kad žiūrint, ką mes siekiam ir kokius norim kurti produktus, pas mus pradžioje mes pradėjom nuo paprastesnių, nuo tokių homeopatijų, kurioms nereikia didelių investicijų. Nuomavomės patalpas tuo metu Norfa Chemui, tai yra Jonavoj veikianti farmacijos įmonė, nereikėjo savo statytis kažko, tai maisto papildai taip pat didelių ten nereikėjo investicijų, na ir pamažu augdami sukaupėm tą kapitalą, kada jau galima buvo statytis jau naują gamyklą, renovuoti senesnę gamyklą ir pasiekti tuos standartus, kurie jau yra europiniai ir kurios pripažįstė jau dabar jau netgi pasaulinio masto kompanijos, kurios pas mus užsako na, kai kuriuos produktus, tačiau aišku, jie užsako tik pagamina, bet jie duo savo vadinamą prekę ženklą, jie patys savo dedantų produktų ir tokiu būdu prekiauja. Va, o dabar kitas klausimas, kaip tikrinamas papildų veiksmingumas? Na, iš tiesų, čia yra labai toks klausimas irgi komplikuotas, nes na, papildų veiksmingumas, kaip jums pasakyti, yra, jeigu jūs atsiverstumėte ypač gydytojai, turbūt žino apie tai, Physician Desk Reference, tokia knyga yra Amerikos gydytojų stalo knyga. Tai va, tai ten netgi yra papildų tokio aprašyta, kurie yra klinikiniai tyrimai daromi su jais ir net lyginama su vaistų klinikiniu efektyvumu. Tačiau, žinoma, aš pripažįstu ir tą faktą, kad daug papildų yra tokių, kurie, na, daugiau galbūt turi, kaip sakyti, reklaminį elementą, negu, sakykime, efektyvumo. Ir tokių tikrai pasitaiko, ypač iš tokių egzotinių šalių atvažiuoja visokių ten egzotinių augalų, kurių nei rasti kokiose žinynuose, nei ką ten, kad, nu, gal ten kažkokie indienai kažkada kažką vartoja, bet iš esmės, nu, nėra prašyta jų. Aš sakau, čia reikia skirti du dalykus. Sakykime, yra tikrai rimti augalai, kurie gali būti, nu, vartojami ir tikrai nacionalinėse medicinose ir daug tūkstantmečių, o tai ir vedo ypatingai yra daug augalų, imkim tą patį ginkmedį, kuris jau 2000 metų medicinoje vartojamas. Imkim pagaliau, vėlgi, silimaridą mano minėtą, imkim pagaliau tą patį ženšenį arba imbierą. Šitie ajurvediniai medikamentai, jie kaip augalai buvo vartojami tūkstantmečius ir jų klinikinis efektas ir patvirtintas dar plius klinikiniais tyrimais. Dabar iš pristatymų supratau, kad Lietuva netiekė žaliavos jūsų įmonė. Kodėl? Žinot, tikrai su mielu noru pirktumėm tą žaliavas iš Lietuvos, lygiai kaip pirkom daugiausiai ir statybinės medžiagas iš Lietuvos, nes iš tikrųjų tą supratomės patys ant savo pečių, ką reiškia palaikyti vietinę nacionalinę pramonę. Tai va, tai statybos visos vyko irgi, pasakysiu, 20%, būtent netgi kai kuriais atvejais, kai kainos būdavo ir kitur iški net pigesnis, vis tiek palaikydavom Lietuvos gamintoje. Tačiau su žaliavom, vaistų žaliavom yra ypatinga situacija. Visų pirma, kaip minėjau, vaistam yra taikomi ypatingi reikalavimai. Ir sakykime, vat, nu, pas mus atvažiuoja, vat, buvo mielinio ekstraktų, kas ten gamintojas vienas, reiškia viskas, bet kaip aiškėja, popierius pažiūrim, na, ta dokumentacija, kuri turėtų būti žaliavai teikiama, jinai visiškai netitinka tų reikalavimų, kas yra taikoma vaistam. Na ir jeigu tau, nu gerai, tas gali būti ir ekologiškas, ir kokybiškas, man jokių būdų neapeliuoju, kad lietuviški produktai yra blogi ir panašiai. Bet tiesiog, na, yra sukurtos tokios normos Europos Sąjungoje, kad kartais, nu, protų nesuvokiami dalykai vyksta. Nu, pavyzdžiui, vat žaliavoj negali viršyti daugiau kaip ten 0,3% etanolio likutis. Nu, ekstrakcijos metu naudojamas etanolis kaip ekstrahentas. Ir jo likutinės negali būti 0,3%. Nu, ką tai reiškia, jeigu 3 miligramai grame, tai yra šiuo didelė kapsulė, tokiam grame 3 miligramai, tas 0,3%.
Na, įsivaizduokite, jeigu dabar bus 4 mg etanolio, tai jau viskas, reiškia, jau apsvaigs žmogus nuo alkoholio ar panašiai. Nu, ne, tokių dalykų sunku yra suprasti, bet yra Europoje tokie nukeisti reikalavimai ir jų reikia laikytis. Ir dėl to vat, kartais mūsų tie, vat, sakykime, tie, kas augina augalus, jie neįsigilina į tos dalykus ir mes paprasčiausiai negalim iš jų nupirkti. Ar jūs patys kuriate papildų sudėtį? Labai įvairiai. Kai kurie mes turim tokį organą patariamai prie įmonės, kur yra žymus ir farmakologai įeina, ir kitų sričių specialistai, gydytojai, ir iš tikrųjų tariame su jais. Kai kurie paprasti preparatai, kur tikrai nereikia ten daug išminties, kaip magnis plus B6, kurie tikrai labai yra žinomas produktas ir su juo, nu ką ten naujo sukursi labai daug, bet paprasčiausiai mes jį padarėm dėl to, kad na, jis populiarus yra. O kai kuriems sudėtim irgi mes nusiperkam arba konsultacijas iš užsienio specialistų, arba jau perkam gatavas formulės irgi, kur užsienyje atliktos tam tikros studijos ir panašiai. Tai čia labai įvairiai būna. Kodėl pasirinktos būtent tokios eksportavimo šalis? Na, žinot, čia pasirinkimas yra toks. Kas perka, tam ir parduodam. Ką patartumėt įmonei, kuri dar abejoja, ar verta keltis Kauno lezą? Žinot, nu ką patarčiau? Aš manau, kad reikia pasvert pirmiausia, aišku, ar jinai gali įgyveninti tos reikalavimus, tai yra kiek reikia investuot, man berods apie 1 000 000 eurų reikia investuot minimum, kad būtų pritaikytos lengvatos, jeigu kalbam apie lengvatas. Nu, jeigu kalbam apie infrastruktūrą, nu, aišku, jeigu norim greitai pradėti gamintis, tai, na, aš nematau kito varianto, nes ant plyno lauko vien popierizmas ir tas planų visas padarimas, tai tikrai trunka ne vienerius metus, taip kad čia yra toks sudėtingas dalykas, apie kurį jau čia individualiai reikia spręsti. Ačiū tada už klausimus, gero vakaro.